O žinokit, kokia ne kažką naktelė buvo. Žiauriai ne kažką. Turbūt nu vakar vlogę matėt, kaip mano palapinę transportavo ant tokio motorolerio per brūkšnelį sunkvežimiuko. Tai esmė tokia, kai vakar su jumis jau atsisveikinau, sakau, kad čia kažkas ateis, bet gal viskas bus ok. Tai taip ir buvo, ta prasme, atėjo kokie 5 bičiukai. Ir atrodo, biški tokie vyresni, vienas biški šneka angliškai, tai su juo aš nekėjau, tai atrodo, kaip ir viskas normaliai, čia jiems įdomu, bet kaip ir kultūringai nelenda, nu ok. Bet sako, čia tau reikia gauti permission, kad tu čia miegotum, nu ten, kur miegojau. Nu sakau, čia buvo viena moteris važiavo tą kaimynę, sako, liuksą rodė, viskas ok, tipo, jokių varimo ženklų, tai sako, ok. Nu ir paskui dar ten su jais kokie 20 minučių taip bendravom, pusiau per Google Translatorį. Paskui jis man sako, sorry, čia kažkas ne to, žinok, čia reikia dar atsiklausti permission panašiai. Ir dar kokį pusvalandą laiko taip visai ten važinėjo, tai kažkas atvažiuodavo, tai išvažiuodavo. Ir paskui finalė sako, tau reikia kraustytis. Aš toks, come on, jau viskas susipakavęs. Tai žodžiu, čia man užrodė šitą vietą. Tikrai ne pati geriausia vieta. Ta prasme, čia kažkoks vietinis načnykas, kur visi būna. Kelias pagrindinis, kur visi privažiuoja iki stop to šito policininko. Pip, papipsina, pip, pip. Ir išvažiuoja, nu tikrai, ne best vieta. Nu bet, ok, sakau, čia kokios 2 minutės kelio nuo mano anos vietos. Nu tai viską jėmė, sukrovė, prasme, aš taip sudėliojau, kad nereikėtų nieko pakuoti. Tašės greit ten pas jį bagažinę, ant tos ten tokio točkės, palapinė irgi ant viršaus ir žodžiu ir nuvežėm ir čia atėžė. Nu tai čia tas, sakykime, lengvoji part, o paskui prasidėjo naktis. Žodžiu, aš jau čia apsiplovau, viską apsimaudžiau ir čia sėdžiu pusiau nuogas, tiksliau visiškai nuogas, apsidengęs tik tais rankšluosčiu. Čia atvažiuoja kažkoks džipas, išlipa, du vyrukai, vienas toks jau pagyvenęs, kitas šnekantis angliškai normaliai. Sako, sveikas, čia kažkoks rangeris savo vietinis ir žodžiu, mes čia norėtume su tavimi pašnekėti. Sako, kaip einasi. Nu sakau, aš tai čia nuogas guliu dabar. O, aš sakau. Tai sako, mes tavęs palauksim apsirenkę, ateik, mes norim su tavim pašnekėti. Tenais tam načnykia, koksai 20 žmonių jų. Nu, ok, galvoju, ką čia nori, bet tai matosi draugiškai, tiesiog jiems įdomu. Nu, aš vėl apsirengiau, nors jau kai nusimaudau, toksai pakrentu ir viskas. Tas nusimaudau, tai tiesiog po buteliu vandens dušu. Nu ir nuėjom, nu tai čia sako, mes šitą labai draugiškai priėmom, viskas ok, čia nesinervink, nakvok, ramiai. Jo, tik tais tenais, esmė, kad aš kai ten pasistačiau, tai man tai per Google Translatorį aiškino, tu drumsti mūsų rajono ramybę, tai mes čianais tave perkeliam. Nu tai sako, mes tiesiog, šiaip mums įdomu, iš kur tu, ką čia veiki. Sako, gal tu turi pasą, vizą parodyti, kad mums būtų aiškiau, ramiau. Nu tai aš ten per telefoną parodžiau savo pasą. Nu ir viskas, ten tas pokalbis truko 5 minutės, ten ok, čia tipo geros kloties, ilsiekis, viskas, nuėjau miegoti. Ir paskui iki 12 nakties kapojo žaidimus, čia klikavo visi, mocai lakstė. Nu tai gerai, po 12 vis įsiskirstė, kaip ir ramu. Bum, paskui 3 nakties vėl keli bičai atvarė, vėl pradėjo klykti. Aš jau tada ausų kamštukus įsidėjau, kaip ir viskas ok. Bum, tada iš aplinkui tos mečetės pradėjo savo maldas leisti. Eina savo, jau ten ausinukai nelabai padėjo. O aš ten toksai, žiūriu, miego liko kelios valandos. Tai sakau, naktelė, tai tokia. O tolumoj, lemačkai dabar debesėlį žėjo. Čia yra
Marapio ugnikalnis. Ir aš toks, what? Ir aš žinau, kad yra Merapio ugnikalnis, aktyviausias ugnikalnis Indonezijoje, Džiavoj. O čia Marapio. Šitas nėra aktyviausias, tai fū, gal susimaišiau netyčia. Gal pastrauks devysis, tai parodysiu. Nu tai va, tiek žinių, tiek nuotykių, ta prasme, taisyklė number one. Jeigu tik yra galimybė, reikia varyti miegoti džiunglės. Ta prasme, kur kas ramiau, kur kas mažiau problemų ir kur kas daugiau palisėsi. Ta prasme, su gyvatėm daugiau palisėsi negu su vietiniais. Visos dar paprašė parodyti. Aišku, čia norint, tai aš galėjau čia pasikalinėti, tai pasakyti, jeigu tu matai baltaodį Indoneziją, tai ir taip aišku, kad jisai atskrido, kad jisai praėjo visas postų kontrolės, praėjo vizų kontrolę, praėjo COVID-o kontrolę ir panašiai, čia viskas legaliai yra. Tai čia dar jie pabandė pavaidinti policininkai. Jisai aišku, čia galėjai pasikalioti, nes tipo, šitas bičas Meksikoje gyveno, ne Meksikoje, Teksase, Amerikoje. Tai angliškai tikrai gerai mokėjo, tai galėjau kažką, žinai, pavartyti. Bet, ai, galvoju, čia aš vis tiek svečias esu, ką čia šakosios, tai gerai, va, pasas, vizą, parodžiu ir panašiai. Bet šiaip tai taip nežinau, man labai įdomiai. Turint omenyje, kad čia mano asmeninis dokumentas, kodėl aš turiu rodyti svetimam žmogui mano paso numerį. Nu, bet nesmė. Esmė, kad reikia pakuotis. Ir trauk toliau link šiaurės. Bet pirmą važiuojam iki vienos vietos. Tai va čia, Monument Lobang Jepang. Čia yra Japonų tunelis iškastas per antrą pasaulinį karą. Ir nuo 8 valandų čia kaip ir atsidaro, ir kiek skaičiau, yra angliškų turų. Tai aš norėčiau čia praeiti. Pasižiūrėjau, ką čia galima būtiningi aplankyti ir pamačiau, o, Japonų tunelis. Galvoju, reikia šito nepraleisti. Nu va, viską susitvarkiau, sumokėjau, man atrodo, 20 tūkstančių, dviratuką štai va ten į vidų. Leidė įstumti, tai kaip ir viskas ok. Turiu kamerą su savim, piniginę, telefoną, tašės dar biškį ten užkišau. Oh, nice. Ir va, čia nes toks slėnis atsiveria. Aš jo noj pusėj turbūt ir buvau vakar, kur važiavau su dviračiu. Tunelio žemėlapis. Lema, čia gali būti vėsų. Einu, jau čia pasimsiu kažką užsimest, apsirengti. What is your Japanese for defense? It's known to me go, yeah? 1945. Jadi lubang tetap kering. Maka tujuan Jepang dia bikin lubang ini untuk bunker ya, tempat penunggu mereka. Yang ketiganya, kenapa mereka bikin kedalaman 42 meter? Nah mungkin ada. Ini bukan cadas ya, dinamakan aligeologi, dinamakan tanah tuf. Karena ada tiga campur, ada pasir, batu kapur, dan tanah. Jadi kalau kita korek pakai tangan, tanahnya rapuh. Ya, tapi dia bilang. Žodžiu, turisto, žodžiu, gido anglų kalba tokia labai kukli, jiems pasakoja. Minum air, kota bumi tinggi, sama bapak adik, bukan air dari sumur bor, bu, ya. Mulai langsung
jiems papasakoja visą lapą, o man tik vieną sakinuką. Tai žodžiu, esame 42 metrai po žemė, kuris šitas tunelis buvo iškastas kaip gynybinis dalykas antro pasaulinio karo metu, 44 metais, japonų. Ir dabar čia po truputį link jo judam. Čianais yra ventiliacijos anga ir tuo pačiu evakuacinis išėjimas tiesiai į džiunglės, jeigu reikėtų bėgti japonam. Gavo įsakymą po Nagasakio bombardavimo čianais šitą iškasti. Dar čianais amunicijos tuneliai. Kiek skaičiau aprašyme, tai 750 metrų tik tais yra turistinis takas, bet bendras tunelio ilgis yra apie 1,5 km. Bet dalis dėl saugumo sumetimų jis nėra prieinamas turistams. Ir kaip prašoma, šitas tunelis, šita bunkeris, nežinau kaip vadina bunkeriu ar tuneliu, labiau gal tuneliu, jie vadina tuneliu. Gali atlaikyti 500 kg TNT, turbūt, bombą iš viršaus. Jo, bet šiaip labai gaila, kad toksai kuklus anglų turas. Nu, tipo, gidas moka angliškai, bet labai little, tai liudesėlis. Nes šiaip atrodo, nu, tu prasme, įdomi istorija šito tunelio. Nu, tuneliukas geras, daug išsišakojimo. Bet nėra šalto, kaip tikėjausi. Tik čiučiut žemesnė temperatūra negu laukia. Dar vienas evakuacinis išėjimas ir tuo pačiu ventiliacija. Arba atvirkščiai, ventiliacija ir tuo pačiu. Evakuacinis išėjimas, gidas, tik tais kai paklausiau English, tada tik tais kažką pasako, aš šiaip tik pamirštą apie mane visiškai. Jo, mes gal apie antrą pasaulinį karą labai fokusuojamės į Europą, ten vokiečiai, rusai, amerikonai, anglai, bet labai daug karo vyko ir kitose valstybėse, kaip čianais, kaip Japonijoje, kaip Afrikoje, ir kažkaip nesidavim tokiais dalykais, bet va, iš tiesų, čia irgi daug ko įvyko. Sakė, daug labai viskas palikta autentiška. Kai kur uždekoruota, jau tenais gražiau, bet daug kur visur palikta autentika. Labai biri uoliena, tai jiems čia buvo nesudėtinga iškasti. Ką skaičiau, kad viskas buvo iškasta per 3 mėnesius, tarp 5 ir 1000 žmonių darbuotojų padarė šitą visą tunelį šachtą. Tai pakankamai greitai, 3 mėnesiukai. Čia nesibaigintis tuneliai. NSA. Daug raudonos, tai čia panašu į tą patį molį, kur ir pakelėsi, matau, kur statybos, kasybos vyksta. Tai panašu, kad gruntas tas pats ir 40 metrų gylyje. Blema, slogą pasigavau, pabūtą man kondicionieriui. Padango kambariukį ir kondicionas prasirgino biškį. Reiks atsigaut. Dulu panjang bu, 10 meter. Itu sebenarnya tanah itu bukan bekas runtuh, Bu. That is a prison for the Indonesian people. Prison? Yeah. Inside the prison, after the kill. Yeah. And this after the kill, they take the hole for there. Yeah. Čia indoneziečiams kalėjimas buvo. And this, they so came from here to here or? Oh, no, this is for Antidriver. Antidriver? Yeah. This long the hall separated to meter. Yeah. And then in the this 5 meter. Ini 72 meter, Bu. Jadi kalau Ibu lihat, tukang yang bekerja yang dibayar oleh Pemko, itu dia pakai oksigen. So they put here dead bodies in here? The Japanese people throw the dead bodies from Indonesian people to the hole that linked to the river 72 meters down. Mm-hmm.
Jalannya saya juga masuk, tapi enggak, saya enggak terlalu jauh ke dalam. Nah, karena udah rasa sesak. Tai šita ertmė, jeigu tenais pasižiūrėjus, matosi tokia maža švieselė. Tai čia buvo skirta šnipinėjimui, apie 5 metrai į viršų mačiamais. O šita skylė buvo negyviems indoneziečiams, juos šiandien sukišdavo ir leisdavo 72 metrų žemyn. Tai tokia buvo šio kambariuko istorija. O šiaip, čiamais tunelį šitam nebuvo gaminamas maistas, dėl to, kad dūmai neįtų ir garai neįtų į lauką ir nebūtų pastebėti, tai maistą jie atsigabendavo kasdieną, gal ne kasdieną, iš lauko, ta prasme, iš vietinių. Tai tokia turėjo drive-in, drive-out maisto tiekimą ir čiamais nebuvo visiškai gaminamas maistas. Ir taip pat sienos ištėnė lygumai, tokie įdubimai. Gali atrodyti gal kaip kokie kasimo elementai ir kažkokie sprogdinimo elementai. O matote, 1, 2, 3 ir taip reikiuojas, tai padaryti yra ne veltui, o dėl akustikos. Kad garsas, kai tu šnekė, nesklistų plačiai ir neišeitų lauką per visas šitas ertmes evakuacinės ir šnipinėjimo, kad nebūtų jokio garso išorė. Tai va dėl to tai va ir išpjaustyta, išskaptuota būtent, sukurti tą tokį barjerą garsui nesklist. Į šitą tunelį, sakė, būdavo įėmami indoneziečiai, nes kadangi Japonija buvo okupavusi Indoneziją, tai šitą visą tunelį ne patys japonai kasė, o būtent vietiniai. Ir turbūt čia panašiai buvo kažkas kaip Jaušvico stovykla pas mus Europoje, iki negalėjimo kasdavo, dirbdavo ir paskui kurie jau žūdavo, tenais kirždavo į tą skylę mirusiosius. Ir žodžiu, buvo gan žiaurios sąlygos. Japonai ne patys draugiškiausi. Ir žinant japonų užsispyrimą ir charakterį, tai čia indoneziečiams turėjo būti tikrai ne piragai. Judam link išėjimo, tai sakė, kad šiandien yra pagrindinis išėjimas į miestą, į susisiekimą, kad būtų galima greitai įeiti į tunelį ir išeiti iš tunelio. Ir šitas tunelis yra pats ilgiausias visoje Indonezijoje, 1750 metrų, jei neklystu. Ir tokio tipo tunelių yra apie 100 skaičiuojama Indonezijoje. Judam dabar virš tunelio. Į viršų. Sakė, čia nais yra imitacija didžiosios kinų sienos. Padaryta. Na ir štai. Ant viršaus kapinės. Žodžiu, gidas rodo meno truputį. Namanya bunga apa, Pak? Ya. Only from nicotine. Yeah. Nu ir nuo viršaus gerai matosi žalėsis kanjonas, tai vadinasi Indonezijos. Parodė keletą kapų. Tai šitas, sakė, vienas seniausių. 1937 metų. Kaip ir senas ir kaip nelabai, nežinau šiaip net kaip vertinti. Aišku, turint omeny, kad jisai yra ant bunkerio ir išgyveno antrą pasaulinį karą, tai matomai jam nuopelnai. Tai sakė, šitas kanjonas yra pats ilgiausias Indonezijoje, kuris tęsiasi štai vono čia iki pat tenais galo ir jo ilgis yra 17 km. Tai nemažai turistų eina va būtent šitų tokių trailų, kaip kinų siena. Pasižiūrėti juodasis bežionės, vorų ir taip pat, sakė, kartais pasitaiko pamatyti, čia nais užklysta mūsų kalbėti Sumatros tigrai. Šiaip tai pasimato dar daugiau už 20 km esančioj
lokacijoje, kartais vietiniai pamato, bet labai labai sunkiai, nes visgi, kaip ir sakiau, jų yra tik 5-600 individų Sumatroje, daugiau niekur kitur pasaulyje nėra šitų tigrų, tai kartais žmonės pamato. Tai jau toks kuklus istorinis, kultūrinis intarpas mano kelionėje. Šiaip stengiuosi kelionėse tokių vietų nepraleis, man tikrai įdomu. Tai kiek pavyksta, tiek ir aplankau. Aišku, gaila, dėl gido nenusisekė, laimė, kad buvo dar moteris, kuri iš tiesų daugiau angliškai papasako negu pats gidas. Va ir japonai stovi ant stogo, prižiūri tvarką. Jo, japonai buvo okupavę Indoneziją tarp 42 ir 44. Šiandien valdė padėti. Tai iš Bukitingio man šitas taškas labiausiai atrodė įdomus, galvoju, reikia aplankyti tikrai. Ir neužsibūnu, važiuoju toliau, 9 ryto, tai labai gerai čia susisukau ryte ir traukiam toliau link šiaurės. Smagiai pasileidom. Biškiu reikia ir papuškuoti. Bet šiandien daugiau leidimos negu puškavimo, tas gerai. O, hybridė stebi mane. Hai. Kadangi dar vis esu apie 600 metrų virš jūros lygio, tai temperatūra laikosi žemiau 30 malonį. Žinau, kad prieš kelionę nemažai žmonių klausė, ar kelsiu savo duomenis iš spidometro į Strava. Šiaip Stravos neturiu, man atrodo. Tai kelionės metu tikrai nekelsiu. Neapsimsiu šio tokiais žaidimais, bet po kelionės, jeigu bus įdomu, galėsiu sukelti, nes aš kiekvieną dieną išsaugoju. Tai kaip suprantu, tą kiekvieną dieną maršrutą tą duom bazę galiu sukelti. Man tai tą Strava, ką žinau, kažkas sakė, tai daugiau sekėjų turėtum, kiek? 100, 10 daugiau. Nu mažai žmonių naudoja tą Strava. Naudoja realiai tik tais dviratininkai. Mėgėjai ir tai mažokai naudoja. Nu aišku, naudoja, bet vis tiek. Man tai kažkaip tą Strava toks labiau jau kas į profesionalumą lenkia tą dviračių sportą, tai suprantu. Aš kai mėgėjęs su 5 kilų bagažo, tai kokie čia duomenys bus jokingi. Nu, bet grįšiu į Lietuvą, galėsit pamokinti, sukelsiu viską. Lemba, pradžiai pagalvojau Lucką, plaukė per Nemuną. Akmenis transportuoja ant padangos.
įdomiai. Nušoku nuo pagrindinio kelio biškį ant tiltelio, prapūst galvą. Gal pravažiuos. Nors aš pakankamai platus. Hai. Va, ten ir daugiau kompanijų darbuojasi prie akmenų. Turbūt į tą furgoną krauna, sunku pasakyti, bet jo, įdomiai. Judu toliau, palei upę. Važiuoju, galvoju, reikia jau statelti, nusipirkti atsigerti. Tokia parduotuvėlė, krautuvėlė. Pastojau, žiūrėko nusipirko atsigerti, geriau. Ir užsako jisai, where are you? Čia daug kas iš tiesų sako, where are you? Where are you? Where are you? Jis tai, where are you? Tipo su to mintim, kur važiuoji? Tai aš daug atsakiau, kad jie ačia, ačia. Ačecha, šiauriausia tą miestą Sumatroj. Jis sako, kiek dienų tau čia užtruks. Aš toks jau pakalęs praeituką geriu. Sakau, ką žinau? Nežinau. Tas pažvengė. Turėjau tokį vidutinio stiprumo lietutį. Tai biškį applovė ir mane, ir dviratuką. Dabar leidosi nuo tokio gero kalniuko, kad baigiu išdžiūti. Tramdu, kemdu, žodžiu laikau. Nuokalnė laukia manęs apie 20 km ir eis dienai pabaigą. Tai tas lietutis taip gerai, asfaltą atvėsina truputį. Tai iš karto, bum, temperatūra pakrito. Tropikai. Kartais tai važiuoju, žiūriu, kaip žalia, viskas šilta, drėgmė. Ir tada atsimenu, kai buvo Norvegijoje. Irgi drėgmė, tik tais pakankamai vėsoka, akmenys, žalumos nedaug. Bet vis tiek tos norvegiškos gamtos ilgiuosi. Kažkas ten yra tokio magiško. Važiuoju toliau tarp miesto iki miesto, pro visokiausias džiunglės. Lemo gerai atrodo. Čia šaika fotkinas, čia šiaip viena iš lankytinų vietų. Nu, ta prasme yra taškelis ant Google Maps, kad čia žmonės važiuoja. Tai jo, lemo gerai atrodo. Visiškai tikros džiunglės. Ta prasme, eini į gilumą ir niekur nenueini. Galvau ten pavalgyti, bet muzono skalą. Mane muzika atbaido iš tiesų, nes kai visą kelią atvažiuoji su panašiu tokiu
intensyvumų transporto, tai ko jau noriš, tai tiesiog ramiai atsisėsti ir pavalgyti, o dar kai šalia bumčikina, tai nelabai, nelabai. Jo, gerai atrodo. Važiuojam toliau. Jei atvirai, tai aš mėliau tokiose džiunglėse jaučiuosi komfortiškiau ir jaukiau negu ten, kur mėgojau vakar, tiksliau šiandien. Jo, šiaip, jeigu bus galimybė kažkiek įlysti džiunglės, nes yra tokių praėjimų, nu truputį įlysti nereikia giliai, prasikapot su mačetė. Ir viskas, yra mus pasistatai, niek šia tavęs nekibina. Ir tau savo tarp gyvačių, vorų ir vodų gyveni. Tikras išgyvenimas. O jeigu tik tais su mačete rankose, be jokio maisto, be palapinės, be nieko. Ir į tokias džiunglės. Būtų stipru, stipru tikrai. Toksai išgyvenimas. Nes ten, ką jūs matot per teliką, tai ten 9% fake. O taip, jeigu pats išbandyt savo jėgas tokioje glūdumoje, tai blembački. Klausimas, kaip sektusi. Nu, vakarėja. Eina savo. Važiuoju. Pravažiavau Pantį miestelį, nors buvo jisai mano kaip taškas jau galutinis. Paskui dar važiuoju, ieškau, kur galima pavalgyti. Ir kaip ir... Yra tų vietų, kur galima pavalgyti, bet tu, matai, sėdi kokie 5 vyrai ir tiesiog visi susmeigia į tave akis. Visi susmeigia akis ir tu supranti, kad ten nepavalgysi ramiai. Kaip ir čianais atrodo, nepavalgysi ramiai. Tai žodžiu, važiuoju, ieškau, pravažiau vieną kitą vietą, nu niekur nepavyksta rasti, tai taip varau suku kilometrus ir galiausiai čia radau tokią gan tuščią vietą. Staliukai faini. Ir jau 114 kilometrų, tai tik pavalgau ir ieškau kur miegoti, nes tuo be 26. Nu, šitas patiekimas man labiausiai patinka, nes yra ir noodles, ir ryžių. Ir kiaušinis su daržovėm, tipo, nes šiaip yra mėjo goren, paskui dar ten kažkoks goren, tai vienas yra su ryžiais tiktais, kitas su noodles ir kita yra tokia kaip noodles sriuba su kiaušiniu. Tokio kombo nelabai kur rasi, nelabai kas padaro ir neaštru. Nors visiems jau dabar sakau, jų kalba sakau, kad neaštriai, bet vis tiek padaro aštriai. Nu pakankamai aštriai, man dega. Bet dabar ok. Galėsiu mažiau gerti vandens. Ten kurenosi, iš seno jau kažkas užkūrė. Gal čia įlyst kažkur. Kad be gyventojų būtų. Čia kaip suprantu malkinė. Už jos kokosinas. Ten kažkur dar keliukas veda. Kažkokia plantacija, laukas. Čia namukas. Ok. Tai neinam giliau tada. Be
Lemba, čia visai gerai. Čia na, jis užsistoja nuo pagrindinio kelio. Čia užsistoja nuo to namuko. Žodžiu, iš visų pusių užsistoja. Čia gal gali čiut matytis. Bet šiaip tais neblogai. Jo. Tenais vienas motoroleris pravažiavo. Paskui dar porą kartų aplinkui čia apvažiavo. Važiuoja dabar šaika. Ir pradžioje aš kai čia įvažiavau, vienas pamatė, sako, kur važiuoja, sako, travel. Ir čia nelabai yra išvažiavimo. Ir man atrodo, jis buvo čia apsukęs raktą, paieškot manęs. Ir aš taip čia gerai lindau. Dviratį paguldžiau, viskas viduje ir gerai, kad pradėjo lyti. Ir čia mažiau per lietų jie malsis aplinkui. Ir dar geras pusvalandukas bus visiškai tamsu, tada jau vienintelis dalykas, kaip aš galėsiu save išsiduoti, tai yra šviesa iš palapinės. Bet aš neskubėsiu jungti, laiko dar yra. Aišku, nu čia gali prieiti, bet nemanau, kad bus taip, kaip buvo vakar, kad tipo čia permission, dar kažką, tipo leidimo ir panašiai. Manau, blogiausia atveju tiesiog šiaip pasiklausinės, kaip visą laiką pastovės aplink palapinę, paklaus iš kur esu ir viskas, tiek pasibaigs. Nemanau, kad iš čia mane išvarys, bet geriau, kad iš jūsų mane čia nerastų. Tas lietutis taip gerai ir lapai pridengia. Nu okay, kaip ir good. Dviratis paguldytas, tai mažiau kris į akį koksai nors atšvaitas. Visą laiką manęs hebra klausinėdavo, blembačka, kaip tau palapiniai nešalta, kaip tu jo įsimiegi ir panašiai. Ir mano visą laiką atsakymas būdavo, šaika, aš kai jau statausi palapinę, viskas, man jau įsijungia relax modas, žinau, kad viskas, minimas baigtas, atsipalaiduot galima ir panašiai. Žodžiu, mėgaujasi pilnai, bet taip, slapstytis nuo žmonių, čia jau man yra max lygis. Man yra tekę keletą kartų, ta prasme, irgi stengtis slapstytis nuo žmonių, kad mažiau pamatytų tą mano palapinę. Bet kad taip drastiškai čia taip landžiuoti per džiunglės, nu nelabai yra tekę, nelabai. Ir viskas vardant to, kad išvengti dėmesio. Nu, visai manęs nelyja. Geruliai, lapai. Gerai, bičiuliai, jeigu ateis kažką kalbint, pasistengsiu nufilmuoti, o šiaip einu ilsėtis. Ačiū, kad buvot. Tikiuosi, patiko tunelis japonų. Visai nieko vieta, tikrai įdomu. Aišku, būtų geriau, kad geresnis gidas būtų. Ir rytoj judėsim toliau link pakrantės. Bet dar poro, 2-3 dienos, kada pasieksiu pakrantę, ir jau bus tikrai visiškai lygus keliukas. O dabar esu tarp Sitombos miestelio, Sitomba, ir tarp Panti, per viduriuką, miškelį. Gerai, adios, peace out. Aš nešneku angliškai. Can you speak English? Ne, no. No? Ne. Holland, Russian? Lietuva. Litauen. Lituania. Holandija? Lituania. Lituania? Lituania, yeah. Yes. What do you reason sleep here? One night camp. Just came one night? Yeah. You must get a reason of this notice of this village. Ne labai suprantu, aš jūsų žinokite. Atsiprašau. Filmas čia vyksta. Can you show your face? This is it or a manual police? Pasas? Pasa? Police.
Taip. So your face does a little. One minute. Gerai. Get out the moment. Gerai, gerai. To jaus, truputį, palaukite. Apsirengsiu. Sorry. Aha. Disturb you, moment. Gerai. Okay. Yes. Police. Okay. That's my passport. You can. Yes, we know, Just when I jump tourist. Sorry. Listen to me. Okay. Can you get a photograph? Where's No problem. Yes, no problem. No problem. No problem. I am the head of this village. I'm the head of the village. There it is. Now I wish like a Toronto English guy. You tell me? Lithuania, yes. You say Vietnam. In the morning, never mind. Okay. You can sleep here up to you. Where are you coming from? Not Sumatra, Lake Toba. Aceh. Medan and Jakarta. Arung? Okay, good night. Thank you. Gerai, papasakosiu, kas įvyko, ką prieš tai nepavyko, nu, tarsi, kada buvo išjungta dar kamera. Aš tik tais, kai įlindau į palapinį ir kai su jumis atsisveikinau, užsistačiau 2 valandų žadintuvą, galvoju, pagulėsiu ramiai ir išlauksiu. Ir tada čia pradėjo motoroleris maršrutizuoti. Blema, galvoju, užmatys, neužmatys. Girdžiu, kad tie tarpusavį šaukėsi, bet į mane kartais šviesa užeina į palapinę, bet jie apie mane nieko dar nešaukė. Ir paskui jau girdžiu, ar tie žingsniai, hey mister, aš guliu, nieko nesakau. Ir toliau, hey mister, do you speak English? Arti neina, iš pakankamai toli, prie palapinės neina. Dar porą kartų hey mister pašaukė, jie tarpusavį kažką pasišnekėjo ir išvažiavo. Nu, galvoju, blema, gal buvo supratingi pirmą kartą ir tipo pagalvojo, kad miegu, nes jau buvo tamsu ir išvažiavo. Ir po valandos laiko girdžiu vum, čia motoroleriai. Ir va šita visa dainelė. Hey mister, this is police. It's not allowed to sleep here, to camping here. Ir aš toks guliu ir tyliu ir nieko nesakau. Galvoju, kas čia bus toliau. Ar lys į palapinę, nelys, nelenda. Ir, nu ką, galvoju, reikia jungti seną gerą techniką. Šnekėti lietuviškai, malti lietuviškai ir vieną kitą intarpą angliškai. Nu, žodžiu, teikti, kad tu nemoki angliškai, tas pralaužia ledus. Ir akurat, va, išlindau iš palapinės,
žodžiu, nemoku angliškai, tipo one night camp, pasą parodžiau, jiems buvo aktualu pasas, nu čia buvo tikrai policija su uniforma, nusifotino pasą, nusifotino vizą, dar ten biškį pasakiau čia sorry, dar kažką ir ok, tipo no problem, one night, no problem, davė, tipo tai va, ne žaiba, bet su alkūne. Po dar fotkę pasidarėm. Ir kaip ir ok, buvo koks, nežinau, koks 10 vyrų aplink mane, 2 policininkai ir visi kiti, kaip supratau, čianais šitos vietos, nežinau, gyventojai gal, ar dar kas čia dirba aplinkui. Nu ir viskas. Taip, aš šitą girdėjau, kad tipo miegant kažkur reikia dažniausiai paprašyti permiso, nu leidimo. Bet, nu, ta prasme, čianais visiška palmių giraitė, kokio dar leidimo. Ir kitas dalykas, kieno prašyti, kam priklauso šito žemės, tu tai nežinai, kad čia aplinkui keli ten trainiojasi, tai nereiškia, kad čianais jų yra. Kitas dalykas, jei tu ir gausi permiso, tai jau žinos, kur tu miegi ir čia lysi į palapinę, kaip vakar lindo, tai dar net blogiau negu policija. Geriau, o policija atvažiuoja, tai jie šneka angliškai, tai gali kažką dar susitarti. Ten tipo one night, dar kažką. O čia su vietiniais, tai sunkiai, sunkiai. Tai plemački, čia panašu, kad čia viskas labai į temą. Kad išvengti vietinių, turiu kastis tunelius taip pat kaip japonai. Kad manęs nepastebėtų, nes atrodo, va tai vailindau giliai ir vis tiek pamatė. Nežinau, kaip giliai reikia kur lysti, kad išvengčiau jokio visiško kontakto per naktį. Panašu, kad neįmanoma. Arba tiesiog dar su šviesa atvažiuoti, nežinau, kad ir prie tos pačios kavinukės, kur valgiau ir ten už namo paprašyti, ar galiu čia nais pernakvoti. Nu ir viskas. Nes, nu, blemba, čia naktim daugiau streso negu dieną. Dieną nuo minimo prakaituoju, o naktim nuo policijos, išvarys ar neišvarys. Nu ir tas išvarymas ok, bet vėl visus daiktus susidėk, kažkur, lyja, važiuok, nevažiuok. Nu, ne kažką, ne kažką, ir šiaip pavargęs ir dar tasytis po apylinkės, kad kažkur kitur palapinę nusimesti. Sakau šai, kad vertinkit savo privatumą, kurį jūs tikrai turite daugelis, nes čianais privatumo nėra, Indonezijai privatumo nėra. Tai aš jau tą pradedu vertinti, kaip gerai buvo Europoje keliauti. Palapinė bet kur statyk, nu visiems 100 metų. Nu gal 1%, kad kažkam užklius ir ateis pakalbint. O čia 1%, kad neateis. O 99, kad ateis. Žodžiu. Bet kaip ir gerai, permission gavau, dabar tikrai galiu eiti vlogą ramiai montuoti ir susitiksime rytoj. Rytoj. Čiau.